Sveiki, laidoje matysite žvaigždę, nesukurtą, bet tikrą. Žmogus, kurio pasakojimui klausytis pridėsiu instrukciją. Jauniems, kaip galima prasmingai gyventi. Seniems, gal atpažinsite save gerbiamo Sakalausko nuotraukose. Gero žiūrėjimo, pasidžiaukime kartu. Stumdė, stumdė, kad aš sukniupčiau, betgi man aš pats padėjo. Vieš pats mano garbė, mano stiprybė, jisai išganimas mano. Džiaugsmo įsivadavimo šauksmas teisuolių sodybose girdės. Dėkokime Viešpačiui, nes jisai geras, jis maloningas per amžius. Akmuo, kurį statytojai vertė į šalį, pačių kertinių pasidarė. Taip Dievo nulemta ir mūsų akimis, tai nuostaba kelia. Tai Vidmantai, kaip tu save pristatytum? Kas tu esi? Aš pristatyčiau labai trumpai. Esu muzikas. Vienu žodžiu muzikas. Aš nebenoriu ten sakyti savo to titulus, panašiai kaip. Bet aš esu muzikas ir viskas. Esu pats šiaulietis, ar iš kur tėveliai kilimo, iš kur tu pats? Taip, aš esu šiaulietis. Čia gimiau, čia augau. Štai čia praėjo mano ir vaikystė, ir jaunystė, ir čia jau gyvenu kaip 60 metų, nes šį mėnesį, 24 dieną, jau sukaks 60 metų. Taip, kad man toks likimas davė dievulis, kad gyventi vienoje vietoje, ir be galo aš esu laimingas. Nes čia ir turininga ta ir spalvinga vaikystė mano, ir taip toliau. Tai mes tą taip toliau ir praplėsime. Mes šiandien pakalbėsime apie tave, kaip tu augai. Tuose laidose mes kalbam būtent, kaip žmonės auga, kaip jie formuojasi, ką jie daro. Ir kaip ateina į tą dieną, į tą gražų jubiliejų, nes atrodytų, populiarūs yra tie žmonės, kurie dažnai būna televizijos ekrane. O aš mėgstu pakalbinti žmonės, kurie liktai paprasti, bet tuo pačiu kiekvienas žmogus yra nenusakomai ypatingas ir nenusakomai įdomus. Tai dabar bandykim prisiminti tą vaikystę. Mhm. Ką prisimenat iš tos vaikystės? Taip, vaikystė, kiek prisimenu, ji buvo iš tikrųjų spalvinga, turininga, įdomi, įvairi buvo vaikystė. Ir ką aš atsimenu, reiškiasi, iki 5 metų atsimenu, kad buvau dar iš tikrųjų mažas. Ir būdavo, kad kai ko ir neatsimenu. Bet jau kažkur tai 4,5 metai, ir ypatingai kad tėvelis norėjo, kad aš būčiau muzikantas. Tai ką, jis nupirko akordioną, pasodino mane prie šio šulinio ir užryždavo dirželius. Ir sakydavo, pagrok pasažą, do re mi fa sol fa mi re do. Aš gruodavau valandą, dvi valandas, atsibosdavo, kaimynai ateidavo vandens pasisemti, ir ką, mane išvaduodavo, ir būdavo labai labai laimingas. Pabėgdavau ir manęs nematydavo kurį tai laiką, ir aišku, kada grįždavau, jau aš gaudavau pilos nuo tėvelių, kodėl tu pabėgai, panašiai, bet ar amžius buvo 5 metai tik tai. Tačiau toliau jau augau, jau brendau ir vis dėlto jau kažkur, tai jau būdamas apie 10 metų, pajutau, kad vis dėlto sritis tai yra ta. Ir tas gyvenimo kelias, būtent tas muzikinis. Ir aš iki šios akimirkos tą muziką neapleidau. Toliau 10 metų aš įstoju į vaikų muzikos mokyklą Šiauliuose, pas Gusakovskį akordeono specialybę. Mokinu 69 metais, 73 metais, 5 metai. Po to įstojau į Šiaulių aukštesniąją muzikos mokyklą, dabartinę Sondeckio menų mokyklą. Ten pasimokinau 4 metus, chorinis dirigavimas, pas dėstytoją Romaną Duškevičių. Po to sekė konservatorija, LTSR valstybinė konservatorija, Tautų draugystės ordino. Dabar kurį vadinasi Teatro ir muzikos akademija. Ten studijavau chorinį dirigavimą pas Konradą Kavecką.
Tačiau likimas vėl taip susiklostė, kad pirmą kursą bebaigęs sugalvojau įstoti į vokalinį, į vokalą. Ir ką? Iš pirmo kurso mane priima į antrą kursą vokalą. Pas Zenoną Paulauską, tuometinis buvo, reiškiasi, katedros vedėjas dainavimo. Ir studijuoju, bet labai trumpai, vėl likimas taip sudėliojo tos taškelius, kad aš patekau į armiją. Jaulinius batukus ir studiją. Bet muzikai ne. Kodėl? Todėl, kad aš patekau į ryšių pulką Rygoje. Ir jau praėjus dviem mėnesiams aš sukūriau karinį estradinį ansamblį, kuriam vadovavau. Tai buvo iš 5 žmonių, kareivių. Nu, pagrindė ten buvo, reiškiasi, tie kūriniai vadinamieji. Tai buvo tokio maršinio pobūdžio, tai buvo ir žygio dainos ir panašiai. Bet aš kažkur tai rėmus laužiau, jau stereotipus, jau toliau trupučiuką pagal tų dienų muziką ir jau rašiau savo muziką. Po to, 25 metais, pratendavus lygiai metus, po pulkus vaikščiojo atstovas, kuris rinko dainininkus į Piesnį Pleskį prie Baltijskavą Vajenovą okrugą. Tai yra karinio apygardos Rygos karių ansamblį. Patekau ten. Dainavau solo partijas, koncertavom po Baltijos šalis, taip pat netgi 76 metais koncertavau kultūros centre Šiauliuose. Tėvukai dalyvavo, draugai dalyvavo, plojo, buvo patenkinti, aš dainavau. Buvo labai malonu. Taip, po armijos 76 metais, tik tai grįžęs lapkričio mėnesį, gruodžio mėnesį pakviečia 11 vidurinės mokyklos direktorius Egidijus Lapkus, kur mes anksčiau, aš mokinuos Ragainės mokykloj, ir jis, mes gerai sutardom su juo, ir jisai žinoja, kad aš esu muzikalus ir pakvietė mane dirbti į 11 vidurinę mokyklą mokytojo ir estrados kolektyvo vadovo pareigose. Ten irgi buvo kolektyvas geras, koncertuodavome, apžiūrose dalyvaudavome, 8 vidurinėje mokykloje laimėdavom pirmas vietas. Taip, kad buvo toks įvairius gyvenimas. Po to Liepolių kultūros namai, vėl vokalinis moterų ansamblis, estrados kolektyvas. Po to aš pirmais metais įstojau vėl atgal antrą kartą į teatro ir muzikos akademiją. Akademija chorinis dirigavimas, tęsė studijos. Pabaigiau 87 metais. Taip, 87 metais valstybiniuose egzaminuose dalyvavo 5 vidurinės mokyklos, dabar Didžvario mokyklos, vaikų choras, kuriame vadovavau, ir valstybinius egzaminus, kai tik atliko būtent tas choras, Didžvario mokyklos choras. Ir po to 86 metais pradėjau dirbti Šiaulių universitete, tai Kazio Preikšo pedagoginiame institute, būsėme, buvo estetikos katedroje. Reiškiasi, po to 88 metais esu priimtas į muzikos katedrą, dėstytojų koncertmeisterio pareigose, ten taip pat dėstu akordeoną, fortepijoną, vienu žodžiu, tos tokius specialybės tokias. Ir ką galiu pasakyti, koncertmeisteriavimas irgi buvo ilgas laikotarpis, tai buvo 25 metai. Ir dabar šiuo momentu dar dirbu Kairių kultūros namų centro meno vadovu. Tai yra nuostabus kolektyvas. Tai yra, galima paminėti, ir kultūros skyriaus vedėją Tomą Vaitkų, ir Raimondą Sinkevičių direktorių. Taip pat Raimonda Jucikaitė direktorė kultūros centro, tai nuostabus kolektyvas. Moterų ansamblių turiu, jos dainuoja, mano sukurtas dainas, taip pat ir kitas dainas dainuojam, koncertuojam po įvairius apylinkės, po Žadžiūnų, Šilėnus, dalyvavom Joninių šventėse, irgi visur skamba lietuviška daina. Ir visur linksma ir gražu. Aš sakau, tai ta prasme, kad galbūt šitas kolektyvas šiek tiek yra per mažas. Bet ateityje aš galvoju, kad rudens tas problemas įspręs. Reikės paieškoti ir matomai surasime. Dar papildomai balsų. Toliau, ką galima paminėti. Toliau, reiškiasi kūrybos, jeigu taip šnekant apie kūrybą. Tai prasidėjo 75 metai, būtent armijoje. Po to vėl toks liktai tokia tuštuma būtų erdvė ir po to, reiškia, 84 metai Volungas paprašysiu sukūriau,
jau daina. Ir čia skyriau savo žmoneliai, Sandrutei. Ir va. Ir taip toliau, ir toliau kūriniai jau sukurdo vis daugiau ir daugiau. Tačiau pats pikas buvo 2012 metai, vasara. Tai yra, buvo nepaaiškinamas dalykas, tikrai nepaaiškinamas. Per tiltą einu, melodija. Čia vaikšto po parkelį savo melodijos, viena po kitos. Aš jau nebespėju registruoti jas. Naktį prabundu, melodija, bėgu prie Viktrono. Pas mane pačioje yra instrumentas vargonai, rašau, kai kurias melodijas netgi toks antpulis, kad aš kai kurias melodijas netgi praleidau, jau nebespėjau užregistruoti. Tai tą vasarą sukūriau 76 kažkas tai kūrinius. Toks buvo, kad aš sakau, netgi su motoroleriu nenuvažiuodavau, visą laiką šiaip važiuodavau prie žeriuko, kuris įmaudėjo, nebuvo kada išvažiuoti. Pirštai buvo prakiūrę nuo drėgmės, reiškiasi nuo to rašymo ir panašiai, ir ilgą laiką gyjo, suprant, bet dabar užgyjo, kadangi dabar šiuo momentu jau neberašau į penklinę, laikinai turiu matyti. Ir va, ir tie kūriniai, ir visus užregistravau, ir taip, pradėjau dirbti moksleivių namuose 2012 metais, balandžio 14, kiek atsimenu, tą dieną. Ir susipažinome su vaikų kolektyvo vadove Valerija Bartaškienė. Tai ką, ji pamatė, kas sako, aš tavinu skanavau per keletą sekundžių, kad tu esi gabus, ir čia aš jau galbūt pasigyriau šiek tiek, ir sako, mes leisime knygutės. Ne, sakau, jokių būtų. Jis sako, ne vieną, bet septynes. Sakau, gal užteks trijų, keturių, ne, būtent septynes vaivorykštė. Nu kągi vaivorykštė, tai man taip ir užsiksavo, kad vaivorykštė, septynes knygos. Tai dabar mano planuose kaip tik yra septynios knygos. Tai yra septinta knyga, jau bus baigta 18 metais. Visas jos yra gražiai sukomplektuotos. Tai va, pirmą knygą pasirodė Demedėlio dainos ir giesmės 12 metais spalio mėnesį. Tai yra Vidmantas Sakalauskas ir Valerija Bartaškienė. Toliau antrą knygą pasirodė 13 metais. Vidmantas Sakalauskas, Valerija Bartaškienė, fortepioninės pjesės ir dainos 2. Ir trečią knygą išleidau šiais metais, 14. Vasario mėnesį pasirodė trečioji knyga Vidmantas Sakalausko, fortepioninės pjesės vaikams ir jaunimui. Su natomis, su viskomi, tenai gale trupučiuką ir nuotraukėlės įdėjau, trupučiuką apie save plačiau. Tai va, trečia knyga. O dabar kitais metais, jau planuoju 15 metais, išleisti ketvirtą griežtai, nes kadangi jau yra pas manis stalčiukose sudėlioti visi tie metukai, 15, 16, 17 ir 18 metai, jau yra, kaip sakoma, ta mėsytė jau paruošta jau. Na, bet tik tai reikia ją apdoroti ir kas metais išleisti. Tai bus po 14, po 13 kūrinių. Viso 108 kūriniai turi pasirodyti iki 18 metų. O paskui pagalvojau, galbūt netgi reikės pradėti kurti kokią nors baisią muziką. Nes iki to momento jos prašiausiai tokias, nėra sudėtingos jos, bet yra melodija, harmonija. Čia matyti yra, gali spręsti tik tai pats klausytojas ir panašiai. Mėgstu labai, labai vargonų muziką. Jeigu reikėtų, pavyzdžiui, pasakytų man užduoti tokį klausimą, kuris tavo instrumentas yra pats gražiausias, čia jau ginčinas dalykas yra. Kiekvienas gali būti sudėlioti eilės tvarką visai priešingai. Aš išvardinčiau vargonai. Antras, kaip man giminingai yra, fortepijonas. Smuikas, akordeonas. Nu, akordeonas galbūt su fortepionu kažkur, tai maždaug tam lygmeny, nes kadangi aš pats irgi groju akordeonu ir fortepionu. O čia yra ginčinas dalykas, sakau, čia kiekvienas vis skirtingai išdėsi su būtent tuos instrumentus. Ir labai džiaugiuosi, kad patekau į tokią nuostabią bažnyčią, labai daug erdvės, yra pakilimas toksai, jautiesi tiesiog dvasiškai kažkoks tai tiesiog pakilėtas ir arba eini į darbą, jeigu ten kabutėse galima pasakyti darbas, tai tiesiog iš tikrųjų kaip šventė.
tai yra visas organizmas vibruoja. Jis tiesiog neapsakomas jausmas. Ir atrodo, kad ateini į bažnyčią, pasižegnoji ir pamatai Jėzų, ir jis kažkokį tai išleidžia tokie iš akių spindulius, tokius labai, labai akinančiai šviesius, tos, ir nuteikia taip labai didingai. Ir kada duris pradarai, ir iš karto patenki visai kitą erdvę. Ir viskas, kas už pakalyje palieka, tai čia irgi laikinai. Ir patenki, ir tiesiog labai labai jausmas yra, labai labai nuostabus. Ir aš dabar, pavyzdžiui, man laukiu, kada tos mišios ir panašiai, aš laukiu, kaip didžiausia šventė eiti. Tai yra labai nuostabus darbas, labai nuostabus. Jie apskritai visi likusieji, mokomajam teatre, koncertmeisteriauju, ten irgi nuostabi vadovė yra, Marija Žibudienė. Ilgą metę darbuotoja, su kuria 20 metų, nuo 84 metų pažįstame ir dirbame, ir reiškia, dirbo ir prodekane universitete, ir dėstė reiškia, dirigavimą, labai labai super talentinga moteris, organizatorė labai labai yra nuostabi. Ir pedagogė labai labai gera. Ir mes su ja dirbame ilgus metus. Tarp kitko, mokamasis teatras buvo, reiškia, įkurtas 2005 metais. Tai būtent nuo tos dienos aš ir dirbu. Būtent man toks, taip jau likimas susiklostė, kad aš mane pakvietė dirbti, ir aš esu iš tikrųjų be galo laimingas, nes ten, kadangi aš jaučiuosi savo stichijoje, ten yra fortepionas labai geras Estonija, kur iš tikrųjų yra viršūnių viršūnė, aš ten kaip nueinu, surandu laiko laisvo, tai aš nešnekėt, bet aš groju, nes kadangi man instrumentas tai yra viskas, aš jį labai myliu, sakau, myliu ir mylėsiu, nes jis man nė karto nėra išdavęs. Ir aš tarp kitko norėčiau, Gediminai, prie instrumentų ir numirti. Na, aišku, čia galbūt pesimistinė gaidelė, bet tai būtų didžiausia svajonė. Groji ir numiršti. Kaip nuostabu, klausyk. Nu, čia pasvajoti tai galima, aišku. Čia galima pasvajoti. Taip va, ir visas toks gyvenimas mano nuo vaikystės iki šios sekundės, kol dabar va čia sėdėme į jūsų interviu, įmate, manęs yra tiesiog nuostabus ir šeimoji, tarp įtko labai viskas labai gerai. Ir žmona nuostabę turiu, Aleksandrą Sakalauskienę, su kuria jau ateinančiais metais, 15-ais, jau būsim pragyvenęs 30 metų. Atrodo, kad tik tai vakar susipažinom. Ir susipažinom prie moksleivių namų, dar anksčiau buvo Sigutės kavinė. Perėjoje aš pamačiau ją, sakau, arba dabar, arba niekada. Viskas. ir aš jį, kabutėse, kabinau jau. Ir matyt, ką pasisekė, taip jau, jeigu gyvenu iki šios dienos jau, šios dienelės. Ir dukrai Gintarė Sakalauskaitė, irgi labai nuostabus žmogus. Ir šiuo momentu gyvena Kopenhagoje, Danijoje, yra baigus atsinaujant energetiką, būtent, nu ne, mano pėdomai pasuko, bet yra patenkinta ir iš tikrųjų šaunuolė. Ir Againės mokykloje mokinosi, ir buvo ir mokyklos prezidentė, ir paskui Julijos Senonė mokykloje irgi buvo irgi prezidentė. Vienu žodžiu, jinai irgi tokia organizuota, veikli, ir matomai gyvenime jai gali būti visiškai neblogai taip. Yra liūtukė, jinai mėgsta kovoti už save, aš esu dvynys, kuris, kaip pavyzdžiui, kas pasako, o dvynys su žuvim gyvenot, ką jūs jokių būdų, nu kaip tai gali būti, bet aš man stereotipus to sulaužiau ir prašau, kad šios dienos gyvename. Koks charakteris, kad viskas tas sekasi, tas tai yra žmogus pats, taip. Ne aplinka, o jūs pats esat toks. Aš pastebėjau, aš esu gyvybingas, esu cholerikas ir galbūt netgi cholerikas kubu. Nes ir kartais būna, kad aš išsišokinėjimai, tokie iššokimai kartais būna, bet jie laikinė viskas. Ir iš karto po sekundės, po minutės aš jau vėl ramus, vėl tylus, bet labai emocingas, labai. Ir labai viską, kiekvieną detalę, kur nors aš visą laiką jautriai labai reaguoju,
Bet po to, reiškia, aš ją suvirškinu. Ir paskui pagalvojau, gal tai turėjo būti, reiškia, galbūt ar būna teisus, ar panašiai. Ir čia esu labai savikritiškas, tarp kitko, labai savikritiškas. Ir jeigu ką nors, aš pavyzdžiui, grodamas, aš labai retai tų klaidelių padarau, galbūt, bet jeigu kokia klaidelė pas mane buvo padaryta, mane išraiško iš karto, galbūt ne visi suprastų, aš kažką tai padarau tokio, kad aš tik taip pat galiu suprasti, į namuose suvirškinu, kad aš nepaėmiau, ne, vietoj fadijas paėmiau sol netyčia, tai čia yra tragedija man. O kitas nesakytų, kad mes net nepajutame to. Suprantat? Aš tiesiog paprasčiausiai labai, labai tai jautriai reaguoju. Bet nu ką padarysi? Nu buvo, tai buvo. Čia jau nieko nepadarysi. Ir labai mėgstu tokius ekstra, kad iš karto, pavyzdžiui, mane užpuola ir staigi kažką tai daryti. Bet jeigu aš žinau, kad jau man reikia ruoštis tam dalykui, ar ką nors, man labai yra sudėtinga, aš pergyvenu kažkaip tai viskas. Man geriau užklup netikėtai ir tada viskas. Ir tada... Viskas tada gerai. Turi sukaupęs didžiulę patirtį gyvenime. Ką patartum jauniem žmonėm? Savo patirties. Vis tiek yra išmintis. Jauniem žmonėms, ką aš patarčiau? Patarčiau, kad jie gyvenime svarbiausiai turėtų tikslą, gyvenimo tikslą, nesvarbu kokiai profesijai, kuris bebūtų, ar statybininkas, ar vairuotas, ar panašiai, bet kas turėtų tikslą ir eitų to tikslo keliu iki pat pabaigos ir kad nesiblaškytų, nesimėtytų į to šunkelius, jokių būdų. Jeigu jisai pagavo tą liniją ir iki pabaigos, eiti drąsiai, sukaupus visą valią ir ypatingai čia reikalinga stipri valia. Jeigu valios nebus, bus labai sunku. Čia reikia viską atiduoti ir tiesiog kiekvieną sprendimą, kiekvieną žingsnį reikia apgalvoti ir stengtis jį gyvendinti ir kad jis būtų kokybiškas, produktyvus, kad jis būtų, kad nebūtų jokių tokių tų vadinamų priemaišų viskas. Tai vat jaunimui tik tai tiek, jis galbūt ryštingesnis, kad būtų supratingesnis ir kad nelakstytų į tuos užsienius galbūt, čia irgi Lietuvoje galima daug ką surasti, o ne tai, kad kažką tai užsienyje papildomai tenai atiduoti savo jėgas, kažkokiai svetimai šaliai ir panašiai, ir tą patį galėtų padaryti Lietuvoje ir sukurtų daug stipresnę visuomenę ir būtų viskas iš tikrųjų gerai. Tai būtinai dabar papasakokit, kaip jūs matote tą pasaulį. Gyvenimas keičiasi, buvo vienai, yra kitaip. Vėl, kaip jūs matote tos pokyčius, kurie dabar vyksta? Pokyčiai. Nu, aš matot, kame reikalas yra. Čia pokyčiai, aišku, tie pokyčiai visame tai buvo ir bus tie pokyčiai. Bet kažkaip tai reikia, aš nežinau, aš pagal save, aš labai, labai žiūriu iš kito taško. Nu, vyksta. Na, Ukraina. Nu, pavyzdžiui, gerai sujungi televizorių. Ukraina, radio Ukraina. Tarp kitų galiu pasakyti. Nuo praeitų metų, rugsėjo 22 dienos, aš nebežiūriu nei televizorių. Televizijos iš viso nebežiūriu. Ir esu laimingiausias žmogus pasaulyje. Nes man televizorius įsijungi arba filmą pradedu žiūrėti, reklama, viskas, tas mane labai nerodavo. Ir tas pats per tą patį, visur. Ir žinok, kad filmą pradėsi žiūrėti, žinai, koks finalas bus, kokia pabaiga, jau maždaug galima nuspėti. Ir kuriuo pagalvojau, čia tas akis gadinti ir panašiai. Ir aš televizijos iš viso nežiūriu. Daugiau prie kūrybos, taip toliau. Ir taip žiūrėtas, dabar žiūriu žmonės irgi, čia tas, čia tai blogai, čia tas. Nu, nužiūrėk savo to žemelį, pažiūrėkit, kad viskas iš tikrųjų nuostabu, saulė šviečia, žydi, ar ne? Paukščiukai čiulba, tai yra nuostabu. O tai, kad nervintis ir klausytis, kaip kas nubūs, ten jie, jų problemas yra, jie įsispręs. Ar ten Rusija yra Amerikoje, ar panašiai. Nugi mes žiūrėkim savo daržę, kaip yra, kad būtų tvarka, kad nebūtų šapeliuko, nebūtų ten lapeliuko ir panašiai. Ir bus viskas tvarkojo. O tai, kas bus, čia yra jėgos politinės, jos sudėliuosios taškelius ir išspręsios problemas. O kad žmogui kažkur tai kištis įžiūrėti, sakau savo šeimą. Žiūrėti, kad viskas būtų gerai, panašiai. O tų dirgiklių, kiek yra, tai čia visus juos reaguoti, čia galima, gal jau čia yra, reikia žiūrėti paprasčiausiai.
savo šeimai, kad viskas būtų gerai, kad darbe būtų viskas gerai, stengtis įdėti maksimum jėgų į tai, jeigu ypatingai myli savo darbą, panašiai, kad viskas būtų ir šeimose, ir kad vaikučius tos prižiūrėtų, ir kad eitų teisingų kelių, čia labai daug tėveliams irgi turi iniciatyvos.